Žemė buvo tuščia ir tyli. Tada nukrito pirmas lašas. Virto srovele, srovelė upokšnė, upokšnės upe. Ir kiekvienas čia rado savo vietą. O tada atėjo jie. Senų laikų tyloje, kai žmogus dar vaikščiojo basas per rasotas pievas, jo rankos švelniai rinko gamtos dovanas, uogas, riešutus, žoleles. Jis klausėsi miškų šnabždesio, žinojo, kur slypi gyvybė, o kur pavojus. Medžiodamas jis gerbė žvėrį, iš jo gavo maisto ir šilumą. Bet kartą žmogus pažvelgė į žemę kitaip. Jo rankos ėmė sėti grūdus ir auginti duoną. Žmogus laukė, kol žemė duos derlių, ir su tuo laukimu gimė kantrybė. O su kantrybe namai. Iš trobesių sustatytų šalia lauko gimė kaimai, o iš jų, lyg iš mažų sėklų, išaugo miestas, žmonių bendrystės ir kūrybos vaisiai. Ir taip žmogus tapo nebe tik rinkėjų, bet ir kūrėjų, gyvenimo ir pasaulio. O upės vandenys klausėsi jo šnarėjimo ir vaikų klegesio. Tačiau vieną dieną į ramų žmonių gyvenimą pasibeldė karas. Nuaidėjo žmonių kaukšėjimas, ginklų žvangėjimas, šūksniai ir dejonės. Žmonių akyse degė nepyktis, o troškimas, kad jų vaikai galėtų gyventi laisvi savo žemėje, mūšio laukuose nebuvo.
Kai tyla sugrįžo, pasigirdo vandens šniokštimas. Vandenys ir toliau plaukė. Jūra kalbokėjo ir stiprėjo. Ramybė ir džiaugsmas vėl sugrįžo į žmonių šeimas. Šalia upės virte virė gyvenimai. Ko žiūrit?
Vat žiūriu į tave ir matau vyrą, kurio mintis visai ne prie midaus taurės. Kas atsitiko, senasis draugė? Mano mina. Ji užaugo. Laikysena akis. Bet aš ją vis dar matau šokančią bastą lietuje. Na, laikas bėga. Visi mes norime sulaikyti savo vaikus ten, kur jie dar maži. Bet širdis juk žino, jie turi eiti toliau. Ir aš jaučiu, turiu ją paleisti ne dėl turtų ar garbės, ar kažkokios šlovės. Tiesiog, kad mano giminė nepražūtų. Toks jau mūsų kelias. Vyras stato, sodina, augina, o dukra, ji kaip upelis, išteka ir neša tavo vardą į kitą žemę. Bet žinai ką? Jei ji ištekės už to, kuris ją mylės, gerbs ir žemė dirbs, tavo vardas nežus, jis gyvas toliau. Gal ir tiesą sakai, aha. Jeigu aš ją paleisiu, tai gal neprarasiu, o kaip tik pratęsiu. O nuglaus glostė žemę tarsi moteris rankos. Jos vanduo neskaidrus, nežydrus, bet rusvas, lyg žemės atovaizdis, lyg senos uolienos, verkiančios krauju. Kiekvienas lašas nešė savy amžių gelmes, žemišką paslaptį. Žmonės vadino ją vanda upę. Tekančio vandens. Jos plaukai, tamsus kaip rudens naktis, švytėjo saulėje lyg subrendę javai. Ji pasilenkė prie vandens, įmerkė pirštus į rusvą srovę ir sustingo, lyg bendrautų su kažkuo nematomu. Žmonės stebėjosi. Ta upė, jos sesuo. Žiūrėkite, jų grožis susilieja. Taip gimė vardas, ruda dėl vandens. Mina dėl jos. Ruda, mina, ruda mina. Tai ne tik vieta,
ne tik vardas. Tai susirinkimas gamtos ir žmogaus, grožio ir paslapties. Kai kas sako, kad Rudamina tai žemės meilė merginai, kuri klausė jos tylos. Rudamina lyg atodūsi senojo pasaulio, kurį vis dar prisimena. Nedidelė upė pagaliau įsiliejo į plačią, galingesnę, kurios srovė jau nebetyliai, o su didžiuliu šniokštimu nešė ją pirmyn. Ten, kur jos jėga 1000 kartų sustiprėjo. Jos vandenys dar visai neseniai glaudėsi prie smilgų, slėpėsi po samana, klausėsi gražuolės Minos dainų, staiga pajuto, kad tapo dalimi didžiulės jėgos, kurioje skambėjo šimtai balsų, pasakojančių savo legendą. Kai upė pasiekė jūrą, joje ištirpo ne kaip praradimas, o kaip atradimas, kad net mažas lašas gali tapti ta legenda, kurią išgirs vandenyje. Saulė, vandenyno